Helsingissä mun yöllä. Rugsėjo 10-osios rytas. Vilniaus policijos pareigūnai ruošiasi dar vienam mitingui. Organizatoriai žada, kad į sostinės katedros aikštę suvažiuos 10 tūkstančių žmonių. LRT tyrimų skyrius fiksuoja išskirtines pareigūnų pasirengimo akimirkas. Bet šiai dienai rengiasi ne tik pareigūnai. O, передавайте любовь эту радужную. Matote Vaidą Lekstutį ir Lauryną Ragelskį. Su jais dar susitiksite ne kartą. Šį vakarą dar yra paliktas praėjimas, kad pėstieji galėtų praeiti. Šie prorusiškų kanalų kūrėjai iš vakarėse žvalgo, kaip apsaugota Seimas. Ir jau čia praeiti turbūt taip laisvai nebegalės. Nors renginys vyks ne čia. Čia mano kolega Laurynas Ragelskis transliuoja rusakalbių. Nu, silpnai. Očiai nestabilinė konstrukcija. Ja dumaju, neseriozna atnosisa. Oi, smatrite. Это же наши полицейские могут задавиться, вот. Это что за подножья такие? Опа! И полицейский упал. Šį kartą į galimus neramumus žvelgiama rimtai. Susikaupimas ir įtampa. Tokios paskutinių pasirengimo minučių nuotaikos. Specialios parinkties mobilių kuopa išvyksta į planuojamą didžiausią pastarųjų metų protestą. Tuo metu katedros aikštėje po truputį pildosi. Minia du kart mažesnė nei tikėtasi. Renginį organizuojantis šeimų sąjūdis nepailsdamas kartojo. Protestas prie katedros bus taikus. Tačiau nuo senos klindančios kalbos. Mes nesiderame, tai nėra prašymas. Kovingos. Kalba nebeina apie kokius nors kompromisus. Visi šie reikalavimai privalo būti patenkinti ir juos patenkinus arba nepatenkinus, atsistatydinti vyriausybė, atsistatydinti. LRT žurnalistai fiksuoja ženklus galinčius lemti neramumus. Protesto savanoriai irgi stebi kiekvieną jų vadinamą provokatorių. Mūsų objektyvai fiksuoja rūpjūčio neramumų dalyvius, kurie pasirodė ir katedros aikštėje. Mitinge ir žinomesni nuolatinių protestų veidai. Etatinė protestų dalyvė ir organizatorė Astra Strauskaitė. Įvairių tautinių akcijų iniciatorius Kęstutis Tamašauskas. Organizacijos Patriotiški Lietuviai vadovas. Ar yra minioje jūsų atstovai? Prorusiškos informacijos skleidėjas nuolat minimas VSD ataskaitose. Ar yra? Laurynas Ragelskis. Kaip jūs vaikysite žmonės? Kaip prieš mėnesį vaikėt? Kaip ir buvo. Kaip darėte spektaklį? Ačiū jums dar kartą visiems. Taikiai, gražiai su šypsenom skirstomis, kaip minėjau, kaip ir Raimondas jau minėjo, žyginių Gedimino prospektų nebus. Negazdinkit policininkų, grįžkim saugiai, jie ir taip išsigandė, kaip ir visa vyriausybė ir Seimas. Bet dalis organizatoriams nepakluso. Žmonių būryje išryškėja neformalios, radikalios nacionalistų partijos Tautinė apsauga geležinis vilkas atstovai. Vienas jų, nuolat transliuojantis dezinformaciją platinančiuose kanaluose, rūpjūčio riaušių dalyvis Kipras Valentinavičius. Oho, ten vėliavytės juda. Tai irgi jo transliacija. Juda talavoj vėliavytės, oho. Nacionalistų partija
padėjo organizuoti net kelis protestus. Tai, ką mes matome, yra žmonės, kurie juda ir neužilgo susidurs štai su šitomis spec-pajėgomis. Labai įdomu, ar mėgins pareigūnai stabdyti žmonės ar ne. Čia dar vienas neformalios partijos draugas – grafas Liutkevičius. Jis nuo pandemijos pradžios kartu su kitais šio filmo veikėjai socialiniuose tinkluose ir protestuose kaitino visuomenės aistras. Čia paruošti provokatoriai ir jie tikrai nepriklauso mūsų judėjimui. Šį kartą jis koordinuoja minį kelią parlamento link. Mentai nespės subėgioti. Jų per mažai, jie nespės į gitarno lėti. Grafas per kurį? Mes norim išreikšti nuomonę ne jiem. Mums pareigūnai nerūpi. Mums rūpi Seimas. Šiandien pareigūnai valdo situaciją. Seimo link judančią minę stabdo prie Lukiškių aikštės. Kas jums komandą duoda? Kas jums liepia provokacijas daryti? Rikiuotės priekyje pareigūnų siena, už jos sulaikymo grupė ir du jomis ginkluoti pareigūnai. Atitraukite, čia vykdoma policijos operacija, eikite į tą. O čia? Sulaikykite. Ne, gerai. Tokia taktika žaibiškai leidžia iš minios pašalinti provokatorius. Pavyzdžiui, Lauryną Ragelskį. Nelaužykit, aš švelniai atiduodu. Rugsėjo 10-ąją riaušės neįvyksta, nes policija užkerta kelią įvykių eskalacijai. Ji jau rugpjūtį patyrė, ką reiškia būti nepasiruošusiai. Policija po rugpjūčio riaušių gynėsi, nežinojusi apie galimą smurto proveržį. Tačiau viešos informacijos analizė rodo, kad žmonės socialiniuose tinkluose iki rugpjūčio įvykių aiškiai demonstravo einantis atsiimti savo valstybės. Bet kokią kainą. Rugpjūčio 10-oji. Tūkstančiai traukia prie parlamento. Šią dieną Seimas renkasi į neįlinę sesiją spręsti migracijos krizės. Žmonių minioje daugiausia paprasti piliečiai besipriešinantis skiepams nuo COVID-19, anot jų įteisintai prievartai ir galimybių pasui. Jie įsitikinę, kad pamintos demokratinės laisvės ir nori atstatydinti valdžią. Žmonių daugiai ir daugiai plaukia ir plaukia, nuo 7 ryto kažkas iš vakaro atvažiavo, autobusai. Nenurimsime, paskutinis taikus mitingas. Protestuoju prieš mūsų valstybės sprendimus. Dėl prievartos. Nesvarbu, ar tai skiepai, ar tai liga, ar tai ką. Žmogus kiekvienas supranta tą ir gali paspręsti. Šitas, kur stovi, tai stovės pastovi kaip dievas. Žinokit, reikia skiepytis, pažiūrėkit, jis neadekvatus. Dalis protestuotojų jaučiasi finansiškai ir psichologiškai paveikti pandemijos. Todėl turi pagristų pretenzijų valdžiai. Mitingo organizatoriai kalba čia, nepriklausomybės aikštėje, keliasdešimt metrų nuo Seimo rūmų. Šiaurinėje teritorijos dalyje esanti automobilių stovėjimo aikštelė vakare taps riaušininkų bastionu. Didžioji protestuotojų dalis, taikiai išreiškusi savo poziciją, jau bus išvykusi. Tauta informuojame pavojaus signalu, kad šitam pastate bazuojasi tautos priešai, išdavikai, kolaborantai. Per beveik 7 oficialias protesto valandas minia audrinama gąsdinimais ir melu. Mūsų kūnas ir sveikata, elementariausia pasirinkimo laisvė yra nebe mūsų rankose. Kas 10 minučių Lietuvoje šiuo metu miršta žmonės nuo skiepų, būtent šitų skiepų. Ant senos lipantys akademikai, teisininkai ir politikai ragina nesitraukti tol, kol nebus patenkinti reikalavimai. Mes, Lietuvos žmonės, turime dar vieną teisę, jeigu ką, jeigu jūs pamiršote. Mes turime konstitucinę teisę priešintis bet kam, kas jėga tiesinasi į mūsų valstybės konstitucinę santvarką.
Jie, žinokit, yra bailiai. Jie dabar užsiparakadavę. Bet jeigu mes dar rinksimės, jie tikrai išsigas ir atsistatydės. Nors mitingas rengtas kaip politinis protestas, kai kurie jau dieną kalba apie būsimus susidūrimus su pareigūnais. Vaizdo įraše teistas melagienų platintojas Kazimieras Juraitis kalbina dvasinių mokytojų besivadinantį Gintarą Lunskį. Žiūrėsiu, kur te pakeištą kvenuką. O ką, kam dviratės? Didelį vežimą maš sakmo verčia, jie žiūrėt, kur pakeišt. Kam dviratės? Dviratės skydas. Pagrindinam planu. Represoidai, švaistytis bananai, kuprinė dar, dešaliukas yra. A, o tokių plytų, tokių, žiūrėk, tokių plytų neturi? A, žinai, geras karys, ginklą kare pasiima. Jis bus sulaikytas po mėnesio, rugsėjo 10-osios mitinge. Susibūrimo erdvę ryte stebė apie 30 pareigūnų. Protestuotojai įspėjami laikyti 75 metrų atstumo nuo Seimo. Ekrane pažymėta teritorija, kurioje negalima būriuotis. Tačiau diena tai sunkiai įgyvendinama. Erdvė nėra atitverta barikadomis. Oficialiai mano atsakomybė jau baigėsi ir oficialiai šitas renginys organizuotas mano yra jau nutraukiamas. Ačiū jums. Signalas, kad minė nepasisotins tik kalbomis, duodamos nuo scenos. Mes galvojam su visas brolės ir seserimis susijungti ir rankom apjausti visą Seimą. Draugišką, draugišką, gražią. Pasiūsti šveisos į to velnyną. Protestuotojai susikibę už rankų taikiai ima judėti Seimo vartulį. Seimo lauk! Seimo lauk! Seimo lauk! Tačiau nuotaika netrukus pasikeis. Kylančios įtampos nenumalšina net ir protestuotojus palaikę politikai. Gerai, kad mikrofonas buvo sugedęs, o kodėl patys konservatoriai neatėjome ir nepaprašo mūsų pasitraukti. Suformuota parlamento vartų barikada tęsis iki vakaro, kol atvyks pastiprinimas. Prieš tai protestuotojai bandys neramumus įteisinti. Susirinkimams, kuriuose dalyvauja iki 15 žmonių, atskiro suderinimo nereikia. Savivaldybei pranešti apie juos galima laisva forma. Per visą vakarą sostinės valdžia gauna apie 40 pranešimų. Tačiau didžioji dalis negalioja pateikti po darbo valandų. Prasideda išpuoliai prieš pareigūnus. Dar vieną minios pyktį išprovokuoja Seimo rūmus paliekantis autobusas. Protestuotojai įsitikinę, juo iš teritorijos išvežami parlamentarai. Tačiau autobuse į Rūdninkų neramumus vykstantis viešojo saugumo pareigūnai. Pareigūnų ir protestuotojų akistata trunka iki 2 valandos nakties. Ten vaiko. Šiuos vaizdus fiksuoja jūsų jau matytas neformalios radikalios partijos atstovas Kipras Valentinavičius. Ant jo rankos matomas žalias raištis su raudonais Gediminaičių stulpais. Jis taps skiriamuoju Rugpjūčio įvykių ženklu. Protesto aktyvistai jis sieja su sąjūdžio atgimimu. Aš truputėlį noriu nufilmuoti raištį galima, va, raištį. Ar atsiminat kas nors šitų raiščių istorijas? Jaunesnė karta gal neatsimins, atsimins senesnė. Kad žalia raiščiai, taip vadinami, prieš 30 metų saugojo Seimą. O dabar saugo nuo Seimo. O riaušių išvakarėse sakoma, kad raiščiai žymės mitingo tvarkdarius. Rytoj. Aš būsiu atsakingas už apsaugą ir taip. Mūsų apsaugos darbuotojai, nu kaip apsaugos darbuotojai, žmonės taip. Atsakingi už apsaugą, ryšės štai tokius raiščius. Taip, matom. Čia projektas, jisai bus gražiau, bet tai yra projektas. Tai matosi jo, tai atpažinimo tokie ženklai, jo. Pas visus bus raištis,
Ir pagal tai pažinsite. Bet šis simbolis sujungia ir įvairius kraštutinių pažiūrų judėjimus. Su raiščiu Seimo nario Valdemaro Valkiūno padėjėja Nendrė Černiauskienė. Simbolis kartojasi ir ant Tauro Jakelaičio rankos. Juos abu vienyje Lietuvos visuomenės taryba, jungianti nesisteminius politinius judėjimus. Taryba susijusi ir su Liaudės partija, kurią įkūrė Kazimira Prunskienė, o jos teigimą palaimino Vladimiro Putino valdoma Vieningoji Rusija. Nesibaiminkim būti pavadinti prorusišką ar proslaviška ar kokiu kitu vardu. Žaliasis raištis demonstruotas ir Liaudės partijai pernai kandidatuojant į Seimą. Jakelaitis ir Černiauskienė vieni iš rūpjūčio 10-osios įvykių lyderių. Bet ženklas turėjo žymėti apsaugą, vėliau tapo kitokiu simboliu. Jau pirmoje atakoje prieš pareigūnus veiksmų imasi raišių nešiotojai. Stipresni iš asfalto rauna metalinius blokatorius. Vienas jų – žydrūnas, taip pat su raudonais tulpais. Šio riaušininko gyvenimas viešojoje erdvėje kupinas meilės kariuomeniai ir partizanams. Raištis sieja ir šeimų sąjūdžio narius. Pavyzdžiui, Druskininkų verslininką ir vieną iš judėjimo tarybos narių Antaną Norviną. Nei ta moderna, nei Pfizer, tai yra nuotis. Tie, kurie garsiai sužiojo, buvo išmesti ar yra tam pasiim licencijos. Jis prie Seimo nuo ankstaus ryto. Labą. Kiek vėliau užfiksuojama ir dar viena judėjimo narė, kurios ranka taip pat pažymėta raiščiu. Čia pat užmežuoja ir šeimų sąjūdžio tarybos narys Dobilas Sinkevičius. Jis, buvęs Petro Gražulio padėjėjęs Seime, bandęs daryti politinę karjerą. Didelis klausimas, ką mūsų Seimo nariai girdėja, ką žino ir ką jie čia veikia apskritai. Dar kartą noriu priminti, kad rytoj 9 valandą susitinkame prie vyriausybės. O dvi sąjūdžio narės tampa ir pagrindinėmis vakaro įvykių koordinatorėmis. Tai Vitolda Račkova ir Adelina Sabaliauskaitė. Jos nesyki koordinavo įvairius pasipriešinimus. Esam dabar Klaipėdos infekcinis. Bandė atskleisti pandemijos sąmokslą. Infekcinis ligoninės ligoninėje. Taigi, pagaliau žmonės pradeda suvokti, kaip stipriai mums yra meluojama. Platino dezinformaciją. Adelina, kiek mašinų buvo? Dabar dvi. Kvietė į protestus. Lietuva! Lietuva! Kas laisvi vyrai iš tos pusės prie pietinio išėjimo Skvernelis, ką tik išėjom? Ir vėl girdite Adelinos Sabaliauskaitės balsą. Kai pareigūnai ją sulaiko, Vitolda Račkova so signalą siunčia Nendrei Černiauskienei. Kas mane girdit, gal galit paskambinti Nendrei Černiauskienei? Išvežė Adeliną. Kur nežinom, už ką nežinom, bet supakavo ir išvežė. Paskambinkit Nendrei Černiauskienei, kad ji pasidomėtų. Nors prieš tai Račkova aktyviai kvietė žmonės būti prie Seimo. Labai gaila buvo matyti būriais žmonės traukiančius nuo Seimo, išvažiuojančius. Nes ateina jau tas laikas, kai neužtenka to, kai tu tik atvažiuoji, pabūni kelias valandas ir išvažiuoji namo. Atmosferai prie parlamento aštrėjant, situacijos kontroliai išslysta iš jos rankų. Nustokit svaidyti akmenys, jūs net nedametat. Jūs šalmų jūs nepramušit, sužeisit patys save. Vieną akimirką jį ramina protestuotojus, kitą kviečia būti pasiruošusius. Tie, kas atvažiuoja, tai tikiuos bent jau pasiruošę atvažiuojat. Nes čia žmonės stovi plikom rankom, todėl taip ir gaunasi, kas po ranka, bet nu, tai nėra pats išmintingiausias sprendimas.
kas gali atvažiuoti, kviečiu tikrai atvažiuokit dar iki Seimo. Gal čia bus dabar nemokamų prieskonių, dar ten visokių dalykų. Ironiškai, ašgi negaliu sakyti, sakyčiau, agituoju kažką, tai čia propaguoju. Nu, čia. Už finansinį sukčiavimą teistas ir dar keliose bylose vis dar teisiamas Antanas Kandrotas, dar vadinamas celofanu, taip pat vienas iš didžiojo šeimų maršo organizatorių. Jo indėlis rūpjūčio 10-osios riaušiuose svarbus. Jis jau išvakarėse kurstė baimės. Kariškiai taikos metu galės pas jūs be jokių orderių, be jokių sankcijų įeiti į namus, jūsų namus, paimti jiems reikalingus daiktus. Išsivaizduojat, paimti jiems reikalingus daiktus. Reiškia, jūs turit pinigų, sako, duok, čia mums reikia. Kalba vyksta apie karių įgaliojimų praplėtimą ekstremaliomis situacijomis. Tai, ką kalba Kandrotas, melas, tokių įgaliojimų Seimas kariams nesuteikė. Nors oficialiai te buvo eilinis pilietis atėjęs į mitingą, prie Seimo Kandrotas nuolat matomas įvykių sukūryje. Prašau neprisimti organizavimo šito. Ne, aš asmeniškai. Prašau neprisimti organizavimo. Savivaldybė.lt. Jis organizuoja ir iš Seimo išvažiuojančio autobuso blokadą. Autobuse ne Seimo nariai, o viešojo saugumo pareigūnai. Dar vienas pirmosios įvykių linijos veikėjas, vėlgi Laurynas Ragelskis. Jis nekartą minėtas VSD grėsmų nacionaliniam saugumui ataskaitose, kuria pro kremlišką turinį. Transliuodamas įvykius prie Seimo, komentuoja rusiškai. Это наша элита, друзья, это наша вот элита этих подавления бунтов. Покажите, что вы вот элита литовской охраны, литовский спецсил, пойдете штурмом на Минск. Ragelskis tapo ir Seimo nario Petro Gražulio langų į baltarusišką propagandą. Slušite, my palcami tykajam Belarusijų, a to že samoje dėlėjim Litvė. Konešna, padagnali už dvarė parlamentą na 10 mašin. Su Gražuliu susijusi ir kita riaušių dalyvė. Matote buvusią sostinės restorano savininkę Laurą Lešinskaitę. Greičiau kvieskite Amerikams skambinti, Rusijon visur. LRT duomenimis, ji buvusi Gražulio padėjėja Seime. Aš nieko nedarau! Čia šalia akmenų krūva, ar ne? Ir jie veža čionai, kur, nu kur realiai akmenis žmonėms po ranka. Nu tai aišku, kad mėtis. Akmenis tapo riaušininkų ginklu prieš pareigūnus. Įvykių analizė parodo, kad jų griebėsi ir įvairių protestų dalyvis Dmitrijus Vinogradovas. Akmenį! Tai jo paties filmuota medžiaga. Vinogradovas ne tik matomas įvykiuose prie Seimo rūmų. Aiškėja, kad jis ir vienas iš rūpjūčio mitingo organizatorių. Labai labai noriu padėkoti visiems, kurie prisidėjo prie mitingo organizavimo. Tai patriotiški lietuviai vadovas Kęstutis Juozapas Tamašauskas, Dima Vinogradovas, Sandra Jukni, Saulius Gavėnas. Kaip ir Černiauskene, beje Kelaitis, Vinogradovas susiję su prieš valdžią kovojančia Lietuvos visuomenės taryba. Organizacija jungia didžiąją dalį protestuose matytų aktyvistų. Tarp jų ir šeimų sąjūdžio nariai, ir nacionalistų partijos atstovai ir draugai. Asociacija skelbia priešinimąsi esą korumpuotai Lietuvos valdymo sistemai. O tarp Astros Astrauskaitės minimų organizatorių – patriotiški lietuviai vadovas Kęstutis Tamašauskas. Jis yra idėjinis Vinogradovo bendražygis. Jie kartu ne tik daugumos protestų dalyviai. Ankstyvą pavasarį būtent jie skelbė lietuvybės virusą prieš LGBT vėliavą. Šią akciją Vinogradovas kartojo su Antanu Kandrotu ir Astra Astrauskaite. Bet grįžkime į anksčiau matytus vaizdus. Juose Gintaras, nacistinės simbolikos gerbėjas. Rūpiučio 10-ąją jis kartu su Liaudės partijos vadovu Tauru Jakelaičiu.
ir taip pat su žaliu raišiu. Sisek, kas ne, man, gėda? Ne, Andrė buvo prisegusi man šitą su tuo. Nu tai daug teisė. Aiškėja, kad neramumuose dalyvavo tų pačių judėjimų ir protestų vienijami bendraminčiai. Bet ne tik jie. Matote dar vieną nacistinės simbolikos gerbėją. Aktyvų melo skleidėją Andrių Lobovą. Šitie išsigimėliai padarė mano vaiką invalidų. O už tai aš niekados jums neatleisiu. Niekados. Ir man tos kulkos eis kaip saldai. Aš jų nebijau. Jis naktį tapo kurstančią figūrą. Čia aš sakau, baikit mėtyt akmenim, nes aš prisijėmu atsakomybę, tamsta, neprisijėmi jokios atsakomybės. Ne, tai bratka, aš tau ir sakau, jie patys iššaukė karą savo debiliškais veiksmais. Mūlo tavo kokteilio neturiu, paleišiau, kurva, širkai, kurva. Tačiau ne visi riaušininkai organizuoti. Dalis pavieniai piliečiai. Tokia nevaldoma pykčio banga neatsirado iš niekur. Tai, kas įvyko rugpjūčio 10-osios naktį, ilgo kurstimo rezultatas. Mes ginsime mūsų šalies vaikus, jaunimą, šeimas ir mokyklas nuo seksualinių mažumų žalingos įtakos, prievarta diegimų ir konstituciniai šeimos sampratai bei prigimtinėms vertybėms prieštaraujančių nuostatų. Lietuvos dėmesį prikaustęs didysis šeimos gynimo maršas, suburtas priešinantis esą valdžios siekiams, perkurti šeimos sampratą, įteisinti tos pačios lyties partnerystę. Nors vadintas kontroversišku, protestas sulaukė plataus politinio palaikymo. Už maršą agitavo bent dvi parlamentinės partijos – Darbo ir Valstiečių Žaliųjų. Maršistus sveikino net prezidentas. Prisipažinsiu, šeimų labui mes vis dar padarėme per mažai. Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos kreipimasi į šeimos gynimo maršo dalyvius. Organizatoriai valdantiesiems pateikia sąrašą ultimatyvių reikalavimų. Nevykdant, mitingai bus tęsiami, o turėdami svarų politinį užnugarį, kuria šeimų sąjūdžio asociacija. Jos taryba sudaro 11 asmenų – maršo organizatoriai, politikų padėjėjai, humoristai, buvę ir esami politikai, verslininkai. Visos mergos mano, aš vykrus, nors rytoj į darbą, oi. Birželį protestuotojai renkasi į 3 dienų nesankcionuotą mitingą Seimo prieigose. Dar kartą išsakyti savo reikalavimų. Šiuo metu visuomenėje dėl pandemijos tvyro įtampa, ryškėja karantino psichologiniai padariniai, kai kurie liko be darbo. Nelygybės ir skurdo rodikliai vis dar dideli. Socialinis kontekstas sudarė geras sąlygas rugpjūčio neramumams. O šeimų maršo protestai atvėrė duris naujiems veikėjams. Jie taps centrinėmis figūromis, raginant žmonės nepaklusti valdžios sprendimams. Išryškėjo teisti arba VSD ataskaitose minimi asmenys. Taip pat juvelyrai, mokytojai, akademikai, medikai, radikalių grupių atstovai, tautinių patriotinių partijų aktyvistai, verslininkai ir dezinformacijos skleidėjai. Jų įtaka auga socialiniuose tinkluose. Pasirenkamos 3 visuomenės skaldančios temos – neigiama COVID-19 statistika ir vakcinų nauda. Priešinamos įvairių vakcinacijos lygį pasiekusių šalių realybės, bandoma įrodyti, kad skiepas vis dar eksperimentinis. Manipuliuojama koronaviruso atmainos duomenimis, pradedamos skelbti tariamos mirtis nuo vakcinos. Žmonės krenta kaip lapai, meluoja jie. Ligoninė prigrūsta, sakė greitosiuose, klausia, kur vežti, ten nemenčinės, babinės, visi kiti, visi nežino, kur dėto žmonės, tai vat. Visiems, kurie einat skiepytis, atminkit, pasiruoškit savo vietą ligoninį, iš karto užsiblokokit, užsimuškit, nes bus taip, kad paskui sėdėsit, gulėsit kalidorį, kol numirsit. Pandemijos valdymui besipriešinančių fronte valdžia virsta totalitariniu režimu. Visuomenės segregacijos, fašizmo, Hitlerio, holokausto motyvų kasdien vis daugiau. Tai tūkstančiais pasidalėjimų plinta socialiniuose tinkluose. Priekyje stovi ir mokslo bendruomenės atstovai.
Kartojama mintis, kad valdžia pažeidinėja žmogaus teises ir konstituciją. Ingrida Šimonytė, ministrė pirmininkė ir visi kiti sulaužė konstituciją. Mes, eiliniai žmonės, skaitom, suprantam, prezidentė, nejaugi jūs nesuvokiate. Ar jūs nematote, ką jie daro su Lietuva? Žmonės, atsipeikykit, mes šitiems išdavikams, šitiems mūsų kankintojams neturime atleisti. O radikalias idėjas dar plačiau skleidžia dezinformacinės platformos, kurių didžioji dalis susijusios su centrinėmis maršo figūromis. Didelę reikšmę įgyja Antano Kandroto kanalas. Šiandien mūsų priešai yra tie, kurie nenori, kad žmonės susivienytų. O žmonių susivienimo tikslas yra vienas – po truputį periminėti tai, kas parašyta Konstitucijoje. Tai aukščiausia valdžia yra tauta. Daug aktyvių veikėjų būrėsi aplink Kazimiero Juraičio platformą. Čia tribūną gauna už šnipinėjimą teisiamas Algirdas Paleckis. Pandemija parodė, kad nemoka tvarkytis šita valdžia su elementariausiais dalykais. Tik skleidžia paniką, riboja teisės ir panašiai. Vaido Žemaičio Lekstučio internetinis kanalas taip pat dėmesio centre. Nors į protestuotojų lyderio poziciją pretendavo Respublika. Iš keletą dienų Respublikos redakcijoje buvo susirinkę didžiojo šeimų maršo organizatoriai ir Respublikos leidybinės grupės žmonės kaip organizacijos tapusios pagrindinių šio maršo rėmėjų konsultantai. LRT skaičiavimu susikuria maždaug 20 tokių platformų tinklas. Į jį patenka šeimų sąjūdžio lyderio Artūro Orlausko, buvusio vidaus reikalų ministro Gintaro Furmanavičiaus ir protestuotojų pamėgtos Giedrės Gorienės kanalai. Na, pastaruoju metu mes stebime tokius Lietuvoje nelabai gražius dalykus. Stumiama buldozerių genderistinė ideologija, migrantų pusėje vidaus reikalų ministrė Bilotaitė pasiuntė orkas prieš taikius Lietuvos gyventojus. Šie transliuotojai suteiks platformą ir gyventojus radikalizuojantiems politikams. Jų profiliai gausus pačių sukurtos dezinformacijos arba kitų skleidžiamų idėjų. Žinokit, tai gali būti pavojinga. Tai gali būti pavojinga. Aš jau šiandien žinau, tie verslininkai, kurie veža žmonės kepytis, veža savo žmonės su ašaromis. Prieš rugpjūčio 10-ąją jie imasi ir aktyvaus žmonių telkimo, ragina kovoti su oponentais, o keli politikai iš esmės legitimizuoja mėnesių mėnesius kurstamą pyktį. Jeigu mūsų bus mažai, tai piš šaika tikrai trečiadienį apmaus dar stipresnėm kaukiam, dar storesnius pasus jum lieps pasidaryti ir dar didesni jum bus apribojimai tiek parduotuvėse, tiek klubuose, tiek koncertuose, visur. O riaušių išvakarėse dezinformaciniuose kanaluose nuskamba raginimai pakartoti Lietuvoje Maidaną. Tai daro buvęs parlamentaras, minimas VSD ataskaitose Audrius Nakas, Kazimiero Juraičio platformoje. Turėtų žmonės susirinkę stovėti iki pergalės. Mes turim nuostabių pavyzdžių. Prisiminkim Kijevą. Kaip gražu, žvakutės dega. Nu, ten padangas kūreno, gal padangų kūrent Lietuvoje nereikia. Filosofė Nida Vasiliauskaitė protestą sutapatina su sausio 13-ąją. Laikas ateiti, apsupti Seimą, būti tiek, kiek reikės, skelbė ji. Žmonės tai ir padaro. Apsupa Seimą ir būna iki paskutinio sprogmens. Vakar buvo pradėti du ikiteisminiai tyrimai dėl riaušių organizavimo. Tai yra tikrai agresyvi prieš valstybę nukreipta veikla. Rimtas baudžiamas nusikaltimas, riaušės. Niekaip negalima būtų pavadinti taikių mitingų ar kažkokiais taikiais reikalavimais, todėl labai dėkoju pareigūnams. Nors dabar surinkta medžiaga rodo, kad riaušės yra mitingo tasa, po neramumų pasigirdo raginimų atskirti įvykius. Du dalykai, kurie yra iš principo skirtingi.
Protesto akcijoje dalyvavo, na, įvairiais skaičiavimais, bet turbūt virš 4000 žmonių. Ir jie protestavo taikiai, jie išsakė savo įsitikinimus, na ir pasibaigus tam skirtam laikui, jie taikiai išsiskirstė ir išėjo. Na, pasakyti, kad tai yra tas pats renginys, tie patys žmonės, tai tikrai to negalime. Ir šiai minutei mes traktuojame, kad tai visiškai kitas renginys. O socialiniuose tinkluose protesto dalyviai teisina riaušias. Pasigirsta kaltinimų, kad įvykiais sumanipuliuota. Ieškoma provokacinių ženklų, esą kalta žiniasklaida arba patys pareigūnai. Kiek video medžiaga rodo, visas riaušias sukėlė grynai viešo saugumo tarnybos pareigūnai, kurie atvykę nustūmė netgi prie pastato sienos, akivaizdžiai matyti, kaip nustumė pačius policininkus, kurie dirbo tą dieną. Pažiūrėkime į įvykius dar kartą. Dar Seimo vartų nepasiekusius pareigūnus užpuola minia. Ir tik vėliau panaudojamos dujos. Patys išprovokavo. Jų, ne policija, mesgi viską... Žurnalistai. Dabar žmonės puolė, jūs nematėte. Šeimų sąjūdžio lyderiai vis tiek kartojo, kad kalti pareigūnai, nors nuo rūpiučio mitingo atsiribojo. Paminėsime ir rūpiučio 10-osios mitingą, kurį, pakartosiu dar kartą, neorganizavo ir neprisidėjo prie organizavimo Lietuvos šeimų sąjūdis, nes tai buvo ne mūsų mitingas. Tačiau surinkti įrodymai leidžia tvirtinti, kad maršistų indėlis į protestą svarus. Šaukiama neįlinė sesija, kurioje bus priimami fašistiniai segregaciniai sveikiems žmonėms įstatymai, kur net numatyta skiepyti vaikus švietimo įstaigose. Aš visą gyvenimą dirbu mokytoje ir aš pakraupau. Astrauskaitė maršistų sąskridėje dėsto, kodėl ėmėsi spontaniško rūpiučio mitingo organizavimo ir priduria, ką tik įstojo į šeimų sąjūdį. O viena sąjūdžio lyderių, Vitolda Račkova, pažada organizacijos pagalbą. Antradienį. Visi prie Seimo. Kviečiam kiek įmanoma daugiau visus, kaip tai padaryti sistemą mes jau turim. Kur reikės savivaldybėse, jeigu koordinatoriai matysit, kad yra didesnis skaičius norinčiųjų, derinsim ir autobusus. Nes antradienį mūsų turi būti daug. Nes jeigu jie priims šitus savo nutarimus... Taigi oficiali rūpiučio mitingo organizatorė, šeimų sąjūdžio narė, gavusi protestų judėjimo palaikymą. Ne, jau čia be šturmo, tai jau mes tikrai nepaimsim. Tačiau po riaušių ant plauko pakimba šeimistų rugsėjį planuojamas mitingas. Todėl ir siekiama atsiriboti nuo visų kontroversiškų renginių. Kaunas, rugsėjo 4-oji. Laisvės alėja netrukus užpildys LGBT eitynės. LRT žurnalistai įsimaišė į minę, fiksuoja renginio priešininkų gretas. Rankas iš kišenės ištraukiau. Centrinėje miesto dalyje šimtai pareigūnų. LGBT eitynės prasidės nuo Soboro aikštės. Čia žygis apėjus Laisvės alėją ir baigsis. Renginio priešininkai bursis prie fontano ir užtvers eisenai kelią. Konkrečiai tokį scenarijų išvakarėse dėstė jau ne kartą matytas Antanas Kandrotas. Na, o kauniečiai jau, kaip sakant, jeigu jūs užtversit Laisvės alėją ir nepraleisit, nu, būsit nepraleidę. O ten, pavyzdžiui, įžeidinėti juos ar dar kažką, aš esu kategoriškai prieš, nes jie tik tai to ir laukia. Jie tik ir laukia, kad kažkoks primuštų, kad kažkas mestų kiaušinį, kad jie tada tas nuotraukas galėtų siūsti į Briuselį ir paprašyti pinigų. Tuos pačius argumentus, raginant susilaikyti nuo provokacijų Kaune, dėsto ir šeimų sąjūdžio vadovas Raimundas Grinevičius. Tas pats Grinevičius įkūrė judėjimą kategoriškai smerkianti tai, už ką žygiuoja Kaunas Pride. Jam bet kokios galimos sąsajos su neramumais Kaune, nei nauda, galimybė protestuoti po kelių dienų sostinėje vis dar neaiški. Bet tai agresyvių provokacijų nesustabdė. Pirmose linijose vietos chuliganai, keli baikerių klubai. Jų prieš akyje smurto išpoliais pagarsėjęs oblius Laurynas Baltrūnas.
Greta ir patriotinių judėjimų atstovai. Jų matyti ir šeimų maršą, ir per neramumus prie Seimo. Čia ir jų nekartą matytas patriotinių akcijų rengėjas Kęstutis Tamašauskas. Su juo Saulius Gavėnas. Abu jie į Rūpiučio mitingo prie Seimo organizatoriai. Smirda šūdais, nedžiūrint. Jo, aš bijau, kad fontanas, žinokit, paskui nepasmirstų. Čia būtų reikalų paskui Kaune. Balsas už kadro. Jau nekartą sutikto Kipro Valentinavičiaus. Jis dar viena jungtis tarp neformalių judėjimų, Rūpiučio riaušių ir Kauno Pride priešininkų. O neapykantos skleidimas jam baigėsi sulaikymu. Žinkai, durėsim, kad iki automobilio mūsų prieitų. Einam patikrinti. Ir parodyti, kur prie nekatų. Nu, einam tenai. Iki automobilio. O, Jazau, tai aš dabar galiu pradėti. Jis man trukdo transliaciją daryti. Nu. Bet ši dramatiška įtampa jaučia mane tik Lietuvoje. Už tradicinę šeimą kovoja ir Latvijai. Ten protestai netokie gausūs. Tačiau lietuvių judėjimai eksportuoja savo patirtį ir semiasi idėjų. Riga. 8 dienos po smurto protrūkio Vilniuje. Ja Latvijos televizija, Delfi vai TVNets neuzrakstys patieso skaitlį. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad Latvija atkartojo brolių lietuvių simbolius. Atkudėl į Palučinį atėjo? Aš žinau, kaip Lietuvė, su людьми, которые проявляли свою гражданскую активность, их полиция и власти просто не считали за людей, били и всячески унижали, не разрешали говорить свое мнение. Bet Latvijos judėjimų tyrimas rodo, kad čia protestai nukrypti prieš pandemijos valdymą prasidėjo kur kas anksčiau nei Lietuvoje. Jau nuo pavasario Latvijoje stiprėja fašizmo leitmotyvas. Atsiranda neskiepyto Dovido žvaigždė. Kalbama apie fašistinę pasaulio tvarką, totalitarinį režimą, biologinį preparatą eksperimentams su žmonėmis. Tai, ką šeimų sąjūdžio idėjiniai lyderiai naudos bauginimui ir pykčio auginimui, bus jau išbandyta už sienos. Kuriasi judėjimai prieš vaikų vakcinaciją. Šiose grupėse vienas idėjinių lyderių Valentinas Jeremėjevas, Tautos jėgos fronto partijos įkūrėjas. Pacalėt ruokų, kur jūs kitą kapantį bijas nau? Ne! Pacalėt ruokų, kur jūs kitą kakovins ir ideologija nevis slimybą? Ne! Radikalusis frontas keliarius metus aktyviai organizuoja ir dalyvauja įvairiuose protestuose, o Jeremėjevas teistas už chuliganizmą, melagingų pranešimų apie virusą skleidimą. Dėl to partijai uždraudžiama dalyvauti protestuose, o vėliau jį išformuojama. Dar vienas latviško radikalizmo herojus, tos pačios politinės jėgos vadovas, Robertas Raimo. Turime svečių iš Latvijos. Sutikime, kviečiame juos į sceną pasveikinti didžiojo šeimos gynimo maršo dalyvius. Mūsų broliai. Jis lankosi ir Vilniuje, didžiajame šeimos gynimo marše. Greta jo bendražygis Dominikas Orokinas. Jis įkūrė judėjimą Pro Family, turinti panašumų su šeimų sąjūdžiu. O pats didysis šeimų gynimo maršas tampa postumiu glaudesniai radikalių lietuvių ir latvių grupių bendrystei. Nes buvo общиных собралось, ну, вот общительные действенности, кто, которые люди, ну, они посмотрели серьезно на эту всю ЛГБТ-пропаганду. Matote, kaip Antanas Kandrotas Rygoje dalyjasi šeimų maršo patirtimi. Užsimesgi artimi ryšiai su Latvijos radikalais patvirtinami ir Rūpiučio 10-ąją. Prie Seimo minioje sukinėjasi ir dar vienas Latvijos etatinis protestuotojas Aleksejus Rosliukovas. Matote jo transliaciją. Jis su Raimo kartu protestuoja jau gerus metus. Našam starikam решили больше не оказывать медицинскую помощь. А те люди, у которых были плановые операции, могут их просто не дождаться. О, tai vaizdai iš pernai gruodžio mitingo Rygoje. Čia jau Lietuvos šeimų maršė matytas Dominikas Orokinas. Jame ir Lietuvos vėliava. Jie mojuoja lietuviškųjų protestų etatinis dalyvis Kęstutis Tamašauskas. Я во время трансляции сказал,
Tai, ką matome Lietuvoje ir Latvijoje, tų pačių bendraminčių pastangų rezultatas. Tokio paties siekiama ir Estijoje. Taline ir vėl matome Antaną Kandrotą. Žmonių tikrai yra keli šimtai žmonių susirinkę. Kol kas dar jie per gerai gyvena, dar aišku, vakare turėsime susitikimą, išsiaiškinsim, ką jie, kokios pas jos problemos, bet kaip suprantu, visi šitie kišimai, visi tie ribojimai ir visi šitie dalykai tai yra, nu, identiški, kokie vyksta ir Lietuvoje. Tokie pat, kokie vyksta Latvijoje ir tokie pati, na, viskas tas pats. Aišku, kol kas jie dar pirmoji toj stadijai, dar jie čia, vat, vaikų koncertai ir taip toliau, jie, nu, tiesiog turi tą praeiti. Tam, kad protestai visose Baltijos valstybėse įgautų masiškumą, susibūrė tarptautinis komitetas. Čia jų matyti lyderiai iš Lietuvos ir Latvijos. Prie jų prisijungė estų veikėjai. Jie kalba apie būtiną šalies pasitraukimą iš Europos Sąjungos. O radikalų bendrystė ir vėl duoda rezultatą. Šį kartą Taline. Kova prieš diktatūrą ir vakcinas skelbęs estiškas protestas taip pat suorganizuotas vietinių šeimos tradicijų gynėjų. Minioje jau matyti simboliai, o nuo senos jau girdėtos kalbos. Prieš savaitę jau buvo paskelbta, kad protestai vyks 40 valstybių. O Lietuvoje protestai išsikvepia. Priešintis vakcinoms ir galimybių pasui toliau kviečia Rūpjūčio mitingo organizatorė Astra Strauskaitė. Patyriau ne kartą ir pati. Spalį jį siūlė daryti karinį perversmą. Dėl to pradėtas ikiteisminis tyrimas. Bet mažėjančios minios apgaulingos. Pyktis ir toliau verda socialiniuose tinkluose. Įsiutis prasiveržia net šūviais į parduotuvės apsauginį. Smurtiniai vadinamųjų antivakserių išpoliai pasireiškia ir kitur Europoje. O dėmesio centre buvęs šeimų sąjūdis organizuoja šmėklų paradą. Ir skelbia, kad važiuos per Lietuvą, kalbėsi su žmonėmis ir telks jų kariuomenę konstitucijai ginti. LRT tyrimų skyrius susisiekė su šiame filme minimais asmenimis. Iš jų trečdalis atsisakė komentuoti. Tie, kurie sutiko kalbėti, teigė Rūpjūčio neramumų nekurstę. Kiti tvirtina, kad smurtą išprovokavo pareigūnai. Aktyvistai įrodinėja, kad ir socialiniuose tinkluose pykčio neskatina, esą tiesiog dalinasi informacija. Skiepai tai yra genocido ir mirties įrankis. Pateikiame ištraukas iš pokalbių su herojais. Gal skamba taip agresyviai, bet tai jokių būdų tai nėra kažkokio tai bandymas nuversti valdžios ar tai ginklą naudoti. Aš nekomentuosiu, kad dvi bobos kažkur kalbėjo. Jūs pat suprantat, ką jūs nekas. Viena pasakė tą, kita pasakė tą, Orlauskai pakomentuos. Jeigu buvo tas Maidano siūlymas ir padangų deginimas, tai yra labai geras dalykas. Man patinka šou, man patinka, aš galvau, šou vyksta, šou mes galvom, kaip ten Kredis Merkulis sako, na, šou tęsiasi. Tai vat, faktas tas, kad mes norėjom paprasto dalyko, kad kažnors išeitų iš Seimo, prisimtų atsakomybę už tą visą cirką, kas vyksta. Tai šaukiu taip, kad akmenis, kad žmonės būtų atsargus, nes pradėjo mėtyti kažkas akmenis. Aha, o tos akmenis? Pradėjo pareigūnai žmonės mušti, pilti, duojant, todėl ir bėgų į aikštelę. Asilėtų, bet visas šitas, kaip buvo vykdoma ir rodo, kad tai buvo surežisuota ir specialiai padaryta, paneigia. Tavo klausimai paneigia, kad tu esi sąmoningas žmogus.